Ugniagesiai informuoja. Informuoja. Kaipgi sekėsi ugniagesiams gelbėtojams praėjusią savaitę ir savaitgalį, apie tai kalbame su Alytaus priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos specialiste Aldona Šulčiuviene. Labą dieną, gerbiama Aldona. Labą dieną. Kokia buvo prabėgusi savaitė, koks buvo savaitgalis, ar ugniagesiams gelbėtojams daug darbo buvo? Praėjusią savaitę Alytaus rajone kilo du gaisrai. Šeštadienį apie 16 valandą kilo gaisras ūkiniame pastate Miroslavo seniūnijoje. Lentos kaime. Atvykus pirmosioms gelbėjimo pajėgoms, ūkinis pastatas degė atvira liepsna, stogas jau buvo sukritę. Iki atvykstant ugniagesiams iš jo vidaus visi gyvuliai jau buvo pabėgę. Gaisro metu sudegė pastato stogas, viduje buvęs šienas, grūdų, taip pat apdegė prie degančio pastato šienas. Gaisro priežastis pakolkas nustatinėjama. Ypač tragiškas buvo sekmadienio rytas. Apie 5:30 Alytaus rajone Giluičių kaime kilo gaisras gyvenamajame name, kuris atvykus pirmosioms gelbėjimo pajėgoms degė atvira liepsna. Gaisro metu pilnai sudegė namo stogas, sudegė perdanga, išdegė namo vidus, sudegė viduje buvę namų apyvokos daiktai. Užgesinus gaisraname buvo rastas mirusio 62 metų vyro apdegęs kūnas. Gaisro priežastis tiriama. Pradėtas iki teisminis tyrimas, mirties priežasčiai nustatyti. Taip, toks tragiškas įvykis, sekmadienio rytmetį. Na, priežasčiai nustatyti, ko gero, prireikė tam tikro laiko, ar ne, Aldona, specialistai taip, vis dėlto turi. Policijos pareigūnai tą gaisrą. Taip pat ugniagesiai gelbėtojai praėjusią savaitę atliko 4 gelbėjimo darbus. 3 kartus padėjo greitosios medicinos pagalbos darbuotojams išnešti sunkiai sveriančius ligonius. Buvo šalinamas nuvirtęs ant važiuojamosios kelio dalies medis. Štai tokie, taip, tokie gelbėjimo darbai, bet gerbė Maldona, kiek supratau iš jūsų pranešimų, nors savaitgalį labai daug, ypatingai Dzūkijos upėse ir baidarėmis plaukiančių ir ko gero vasaros akimirkas gaudančių buvo, iškvietimų prie ežerų vandens telkinių ugniagesiai gelbėtojai negavo, nei praėjusią savaitę, nei savaitgalį. Taip, nebuvo. Nebuvo, na kągi, noriu įsipalinkėti, kad galbūt prasidėjusi šį rugpjūčio savaitę būtų kiek ramesnė, ypatingai po tragiško sekmadienio rytmečio. Aldona, ačiū jums šiandien už šią informaciją, belieka palinkėti saugios dienos, saugokime save, savo turtą ir tikėkime, kad savaitė bus ramesnė. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Mūsų pašnekovė buvo Alytaus priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos specialistė Aldona Šulčiuvienė ir jos informacija štai apie tragišką įvykį Alytaus rajone Giluičių kaime, beje savaitgalį, vakar vakarą ir Šilutės rajone esančiame Pagrinių kaime užgesinus gaisrą daugiabučio namo bute, taip pat rastas 66 metais gimusios moters kūnas ir Alytaus rajone ir Šilutės rajonuose štai tokie tragiški įvykiai, pradėti iki teisminiai tyrimai. Na ir atrodo, kad vasara, bet kaip matome, gaisrai kyla, tad saugokite save ir savo turtą. Ir tikėkime, kad ši savaitė ugniagesiams gelbėtojams ir mums visiems bus kiek ramesnė. Ugniagesiai informuoja.